Nu, sveiki. Sveiki. Šaušu gražus. Sekmadienio rytas tiesiog nuostabus. Kaip rugsėjo šiandien 10, tai pasaka. Na ką, kaip ir ne kiekvieną sekmadienį. Kažkur bandom išvažiuoti. Kur važiuosim, bandysiu parodyti. Taigi, sėkmingos mums kelionės. Iš jūsų viena sunki užduotis. Nykštis arba taip, arba taip. Komentaras iš jūsų, jūs tikriausiai pavargsit berašydami. Nerašykit, nes paskui žinot. Pirštai gali nudilti. Sėkmės. Iki. Važiuojam. Tai atvykom į Švėkštą. Esu buvęs čia, neatsimenu, bet labai užsieniai. Nuo Kvėdarnos pasukus link Švėkštos, tiesiog baisus kelias. Baisus. Čia kažkoks Žemaičių krašto 600 metų. Ponė apžiūrėjo, eisim. Netikėjau, kad ir tokių blogų kelių yra Lietuvoje, bet jau yra, niks nebestebina. Eisim pažiūrėti į bažnyčias. Na, kokia. Gražu. Nami vidu pažiūrėsim. Švėkšnos apaštalo Jokūbo bažnyčia. Statyba 901-905. Pažiūrėsim. Tokio bažnyčio trūko. Įsivaizduoju, kiek žmonių čia dirba. Tūkstančiai. Į vidu užėjo mišės ein. Nenorėjom filmuoti. Graži, labai graži bažnyčia. Verta aplankyti. Pažiūrėk. Ką? Puikus oras, kaip rugsėjį, tai čia fantastika. Puikiai atrodo. Kad tinginiai nevaikščiotų. O čia yra atpradaryta. Čia parkas labai gražus, matyti yra, bet šiandien neįsim po tą parką pavaikščioti. Žiūrėk, tai turėjo būti po stiklo viskas. Suždaužė. Poliganio. Čia taip įdomiai gatvė ant papučia. Kaip tiltukas toks, čia parkas jau uždarytas. Namą baig nurinkti. Visų grožių. Čia pačioj gatvė labai įdomiai. Liena nori tapti laiminga. Pasidėti ant šitą, reikia man prisėsti. Būsim laimingi. Parkas toksai fainas. Gimnazija? A, Švėkšnos Saulės gimnazija. Nugriauta 68-ais, kas čia yra. Saulės laikrodis pastatytas 912-ais, restauruotais 1989. Marmurinis originalas yra Luvro muziejuje, Paryžiuje. Laikrodis rodo tikrai Saulės laiką Švėkšnoje. Tik pažiūrėk, kiek galvų. Kaip iš čia rodo tą laiką? Va, dabar matai, po 12, pusė 12, žinai. Vienuolika, dvylika, po dvylikas, palauk. Jo, graži bažnyčia. Švėkštos gimnazija. Atvykom į Dreverną. Čia tiek pilna žmonių, motociklietų. Eisim apžiūrėti netoli kažkur. Marios, laivų kiek. O, ten toliau marios. Gražu, oras puikus, kelto biletai. Kažkur keliama. Galima pasiplaukyti. Kaip čia gražu. Bokštas. Tai gerai paskaidyti. Kaip čia namuk. Visus pakrantė namukai. Pasikeičia dangus, kai aušra žvaigždė sušildo, kai pasikeičia žmogus, kai visi jo troškimai išsipildo. Kai tarp žemės ir dangaus šitiek jūros mėlynumo, kai žmogus šalia žmogaus tiek aplink nesibaigiančio gerumo. Ir lai auksinės marių bangos tarsi gintarus jausmus įsupuos. Ir šito jausmo gilumo žinau dangus baltai pavydė. Čia mano kraštas, mano uos.
visas mano dainos ant auksinės bangos. Jos ant bangos per naktį skambės lygi pat aušros. Aš sugalvosiu vėliau, ką veiksiu rytoj, o dabar tegu neša ten, kur šaukia širdis, ten, kur pilna svajonės. Aš sugalvosiu vėliau, ką veiksiu rytoj, o dabar aš taip noriu tiesiog gyvent, tiesiog mylėt. Kaip pasikeičia krantai, atpažinę savo bangą, kaip pasikeičia laivai, kai naktį savo švyturį atranda. Kai tarp žemės ir dangaus šitiek jūros mėlynumo, kai žmogus šalia žmogaus tiek aplink nesibaigiančio gerumo. Ir lai auksinės marių bangos tarsi gintarus jausmus ir išsupuos, ir šito jausmo gilumos žinau dangus baltai pavydė. Čia mano kraštas, mano uostas, mano dainos ant auksinės bangos per naktį skambės lygi aušros. Aš sugalvosiu vėliau, ką veiksiu rytoj, o dabar tegul neša ten, kur šaukia širdis, ten, kur pilna svajonės. Aš sugalvosiu vėliau, ką veiksiu rytoj, o dabar aš taip noriu tiesiog gyvent, tiesiog mylėt. Aš sugalvosiu vėliau, ką veiksiu rytoj, o dabar tegu neša ten, kur šaukia širdis, ten, kur pildo svajonės. Aš sugalvosiu vėliau, ką veiksiu rytoj, o dabar aš taip noriu tiesiog gyvent, tiesiog mylėt. Vėlai, laukia gynyda. Aš sugalvosiu vėliau, ką veiksiu rytoj, o dabar tegu neša ten, kur šaukia širdis, ten, kur pilno svajonės. Štai, paskraidėme, einam atgalios, bokštas, į kurį nelipome. Namelio kiek tu šešus. Čia tas bokštas, o ten kitoj pusėje yra Nida jau. Nebetoli, čia yra laivų, gali mano nukelti. Puiku. Kaip namelio, vieni nameliai. Bokštas apžvalgos. Išplaukimas į atvirą, ne jūrą, bet čia marias. Marias. Namolio. Link namų. Kemperio aikštelės. Restoranas, į kurį eisim pasidėti. Jeigu kainos patiks ir ką nors užsisakysim.